Vėl pilka diena, trumpin ir trumpin, kodėl ta saulė taip greitai slepiasi? Tai buvo ir pernai, ir užpernai, ir kai aš jauna buvau, laukiam šventų kalėdų. Adventas ilgas, ilgi vakarai ir ilgos pasakos. Va, kaip buvo seniau. Buvo seniau, bet ir dabar ruošiamės kalėdoms. Kiekviena šeima turi savo įdomybių. Ilgu laukti 4 savaitės, kaip tos 4 žvakės. Viltis išganinga, džiaugtis meilėje. O kad greičiau pasnigtų, kai balta lauke ir pačiam norisi pabalti, nuskaistėti, susitaikyti, kažką gero padaryti. Imam ir padarom. Va, tavo rankelėmis. Gal eglutei žaisliukus iš popieriaus? O ką tu imi? Miltus? Medų? Pipirininkai baba vadindavo, nes prieskonių kvapniausių, egzotiškų pridėdavo pipirų, gvazdikėlių, imbiero. Palangiškiai visada sakydavo, kokios kūčios be stintų, kur gausim, einam pa žvejus, o kur žvejai ant tilto, mažos žuvelės kvepia ankurkais. Na ir kantry jūsų šeiminėlė, pas kaimynus kadai stovė glūtė ir spigliai baigė nubirėti, o jūs tik kūčių dieną puošėte. Pamanyk tik, tokia šeimos tradicija. O ar tavo tėveliai žemaičiai, nežinai? Jei kūčioms grūda kanapes, gali neabejoti, palangiškiai tai vadina spirginę. Pagaliau visi linksmi jau prie stalo. Televizorius išjungtas ir telefonai nuošaly. Ir štai kalėdaitis, sveikas Jėzau, gimusis. Paragavai visus 12 stintą, silkę, cibulinę, spirginę. Tai būrėmės koks šiaudas. Skaičiuojam šližikus. Na dabar mes juos vadinam kučiukais. Ar į porą būrėm dar. Koks bus tavo gyvenimas? Ilgas, vingiuotas, turtingas. Visa gamta šiandien stebuklinga. Apkabinkim obelį, kad obuolių kitais metais būtų daugiau. Ir žiūrim į žvaigždes ir svajojam. Ko laukiam, ko tikimės, užgimus Jėzui ir naujam